Sveiki sugrįžę į mano YouTube kanalą ir sveiki tie, kas čia pirmą kartą. Ir šiandien aš jums esu paruošusi Humanos Haul. Taip, pagaliau po ilgo laiko, aš nežinau, kiek jau laiko praėjo, kada tik tokia paskutinis įkį dariau Humanos Haul. Bet šį kartą pravažiavau Šiauliuose pro 3 Humanas ir dar į gausą. Dar iš gausos bus dalykėlį 2. Ir tikrai prisirinkau tokių gėrybių, bet to viskas, ką pirkau Humanoje, visi rūbai eurą kainavo. Tai tikrai pasisekė už eurą rasti tokių, kaip sakant, aukso luitų, aukso dalykėlių. Tikrai. Ir tikiuos, jums patiks šitas mano Humana haul. O dabar einu jums rodyti savo aukso dalykėlio. Tai pirmas rubelis, kurį radau Humanoje, yra šita nuostabaus grožio suknelė. Ir man ji labai labai tokia, nežinau, mergaitiška pasirodė. Tik tiek, kad jinai man šiek tiek per didelė, bet tikrai galima ją suimti, kad būtų va šitaip ir tuomet labiau pabrėžtų mano figūrą. Bet šiaip viskas tobulai, tikrai jinai labai, net pasakyčiau, tokios geros kokybės, ta prasme, nenuvaikščiota, nenunešiota, tai, nu, žiauriai, fainai, sakau, įtraukus ją šiek tiek per lėmenį, tai, nu, tobulas radinys, žiauriai, aš patenkita. Antras radinys yra šitokia balta suknelė. Vasarinė tokia, nu čia dabar nelabai matosi, nes mano lemenukas, bet labai gražiai iš nugaros atrodo. Ir aš visą laiką norėjau Humanoje rasti baltą suknelę, bet tokią, kuri nepersimatytų. Nes dažniausiai su baltom suknelėm kokia būna problema, tai kad jos persimato. O šita yra su dviejais tokiais, kaip sakant, sijonais papačia gavonas ir visiškai nepersimato. Tai, nu, tobula vasarai suknelė tokia, kaip matote, labai irgi mergaitiška, labai graži, nu, nežinau, žiauriai fainiai. Ta prasme, šita suknelė man turbūt viena iš mėgstamiausių tap suknelė, nes tikrai, nu, tokie jau, tokie cute, tokie faina, jėtus kaip gražiai atrodo. Gerai, o su šita suknelė aš rizikavau. Nes aš pastebėjau jau, kai buvau parduotuvėje, kad čia trūksta tų žvynelių, nežinau, ar matote, va ši čia trūksta žvynelių, bet aš galvojau, kad iš šitos suknelės galėtų būt pasidaryti labai fainą maikutę, ta prasme tokia puošnė, bet nusikirpus kažkur čia, ar kaip tik per šitą, kur trūksta tų žvynelių, būtų tokia labai, nežinau, į klubą, į vakarėlį maikutę labai faina. Arba pasilikti, nekreipti dėmesio, kad čia trūksta tų žvynelių ir pasilikti toje kaip suktelį. Nežinau, bet galvojau, kad tikrai kažkur pravers tokia blizganti, įdomi suknelė. Disko suknelė. Gerai, toliau einame prie džinsų ir maikučių, kokius radau. Tai šitie džinsai yra man nuostabaus grožio, nes ta prasme, tiek įdomių dizainų čia iškarpo ant jų, nu, žiauriai faini ir kas svarbiausia, dydis toks geras, nes per liemenį kaip tik, bet įtilpo ir klubai, viskas įtilpo, tai žiauriai faini atrodo. O maikutė man tiesiog pasirodė tokia, nežinau, irgi įdomesnė, kad ši čia yra tas, nežinau, toks gifiūras ar kaip pavadinti, ir tas raštas, nežinau, atrodo tikrai, gal ne prie šitokių džinsų, bet prie jodų ar džinsinės spalvos džinsų tikrai žiauriai fainai atrodys. Nežinau, man labai patiko šitą maikutę, nes man patinka vis laiką rūbai tokie, kur įdomesni tokie, nežinau. Kad tikrai, žinau, daug nevaikščios su šitokio maikutėm. Tai išskirtiniai tokie va, drabužiai man patinka labai. Gerai, toliau radau šitokius rubelius, irgi džinsai, man pasirodė įdomesni tokie, su tais išraižymais, nežinau, tokie tikrai, nu, nepaprasti.
O maikutė man tiesiog patiko, kad turi tas tokias platesnės rankovės. Tokia krenta laisvai, nes čia S dydis parašyta. Mano katinas Pūkis ką tik priėjo, pakėlė taip rankas ir man įleido nagus į subinę. Tai čia dėl to. Au. Nežinau, ar jūsų katinai, jeigu turi, taip daro, bet maniškis dažnai taip prieina, kai nematau ir suleidžia nagus taip į subinę. Gerai, o dabar toliau apie rūbus. Tai va, maikutė man patiko, kad tokia laisvai krentanti, nors S dydis čia, tai tiesiog tokio stiliaus maikutė. Nežinau, labai tikrai cool atrodo ir netinka, pasakyčiau, su šitais džinsais labai gerai. Toks geras autfitukas gavosi, čia vasarai bus perfekto. Gerai, toliau čia totaliai vasariški tokie rūbeliai. Žodžio, nežinau, man šita maikutė iškart priminė mano vieną iš mėgstamiausių filmų, Mamma Mia. Ta prasme, čia toks graikiškas vibe, nežinau, man labai cute, nes kažką panašaus tikrai per Mamma Mia pagrindinė ten ta veikėja buvo apsirengusi ir aš visat norėjau tokios maikutės ir suradau, tikrai atitiko man, ko norėjau. O kelnės, tai tokio, žinot, kaip būna jos tokios labai plonos medžiagos, bet tik tiek, kad šita medžiaga tokia, nežinau, su grioveliais tokia labai įdomi, bet žiauriai patogios jos, nes labai labai lengvas, atrodo, net nejauti tų kelnių. Tai sakau, čia toks vat grynai vasariškas, Mamma Mia, here I go again, vaibas. Gerai, šitą dalykėlį aš pasiėmiau, kaip galvojau, kad būtų visai cute, kai vasarą su maudymuku būni ir tiesiog užsidėt ant viršaus, nes labai toks laisvas, persimato jisai. Ir manau, labai gerai tai būtų, kai, žodžiu, su maudymuku ant viršaus šitą užsidėt. Bet dabar, kai žiūriu, tai visai gal cool atrodo ir kaip tokia ilgesnė maikė, nu ne maikė, bliuskutė. Bet vis tiek, man atrodo, naudosiu, kaip sakiau, ant maudymuko užsidėt. Nu, žiauri, žiauri cute. O kelnės, tai tokios timpinės. Šiaip atrodo viskas paprastai, nieko neišsiskiria, bet apačia yra tokia praskelta, kaip matote. Tai irgi, nežinau, man įdomus pasirodė toks akcentas, kaip timpom. Tai visai patiko. O dabar, čia jau buvo paskutinės kelnės, dabar rodysiu tik bliuskutės, tai pasiliksiu šitas kelnes, nes jos labai tiks tiesiog paprastai parodyti maikutėm, nes paprastos juodos timpos. Tai vat, pirma maikutė yra šitokia ir man iškart, žinot, kai būna, pamatai rūbą ir būna iškart vat kažkoks vibe, kaip su ana bliuskutė man buvo Mamma Mia vibe. Tai šitas vibe, nežinau, kas esat žiūrėję Nusivylusias namų šeimininkes, tai man šita bliuskutė duoda tokį Gabrielą Solis vibe, jinai tikrai užsidėtų, nes kažką panašaus jinai nešiodavo per serialą, nežinau, man davė tokį vibe. Tai irgi tokia labai lengva maikutė, čia vasarai perfekt bus. Gerai, toliau aš radau tokį Adidas maikutę, nežinau, man jinai atrodė labai cute ir atrodo ant kūno labai cute, bet to aš net nepaminėjau, kad aš viską su jumis dabar matuojuos, ta prasme, aš nesimatau parduotuvėj. Tiesiog nusipirkau ir tikėjausi, kad tiks ir viskas iki dabar tinka, tai tikiuosi visi rūbai tiks. Tai man čia yra pirmas įspūdis kartu su jumis, žinokit. Tai galėjau prieky video šitą pasakyt, bet kas žiūrėjot iki dabar, pakomentuokit, nežinau, kokį emodžį pakomentuot. Nežinau, nežinau. Arba tiesiog pakomentuokit, kad žiūrit video iki galo. Tai vat. Šita maikutė man labai cute atrodo užsidėjus, tai džiaugiuosi, nes jėmiau taip galvojau, ar tiks, ar netiks, nes gan mažai jinai atrodė, bet kaip tik dydis kaip man, grynai kaip man. Šita maikutė man tiesiog pakerėjo spalva, nes aš žiauriai mėgstu šitokią melsvą spalvą ir atrodo jinai tikrai gražiai. Tiesiog truputėlį lenda liemenukas, bet nieko tokio. Tai va, žiauri cute atrodo, tikrai vasarai bus labai gerai, ar tai su sijonu kokiu, ar tai su lengvom kelnėm. Eik tu, žiauri fainiai atrodo. Ir ta spalva, aš nežinau, jeigu būtų mano svajonių spinta, tai šiaip norėčiau ją pripildyti tokios spalvos drabužiais, rožinės tokios, nežinau, pastelinės, pastelinė tiesiog norėčiau, kad būtų mano spinta labiau. Bet vis tiek,
vis perku ir perku tos juodus rūbus, nors sakau, kad reikia mažiau jų pirkti, reikia mažiau jų pirkti, bet vis tiek nusiperku. Bet žodžiu, man labai patinka šitą maikutę. Toliau turime tokią crop topinę maikutę. Čia tikrai yra iš šeino, nežinau kaip kas sako, bet žodžiu, aš žinau, kad jinai išeina dėl to, kad aš turiu labai panašią, tik tais juodą su baltą maikutę, tas pats, ta prasme, visas stilius toks pat. Ir dėl ko aš šitą pasiėmiau, nes ją galima ir tai vasarą vat, eiti, ta prasme, viskas gerai, bet šitą maikutę labai gerai panaudoti ant viršaus, ta prasme, ilgesnių, ilgom rankom maikutę, pavyzdžiui, baltą užsidedi, kad ir su kaklo maikutė yra ant viršaus šitą ir iškart, kaip sakant, outfitas geriau atrodo. Tai galvojau labai gerai tokią turėti, šviesesnį, nes turiu, kaip sakiau, juodą, kad paįvairinti rūbus tiesiog, kai užsidedi. Toliau mes turime tokią bliskutę, jinai čia užsiriša ir viduje, ir išoriai su dviejais tokiais raištukais ir atrodo labai fainiai, tik nežinau, čia galima užsegti ir atsisegti. Ir gal atsiektai, man tiesiog gražiau atrodo, kažkaip, nežinau, labiau atrodo, kad taip ir turėtų būti. Tai čia turbūt tas užsegimas yra, jeigu nori, gali užsisegti, jeigu nenori, nesisegti. Šita maikutė yra totalus vasaros vibe, man labai patinka šitas ir petnešos ir pats, nežinau, stilius tos maikutės, nu tokie, čia papusta. Tiesiog, ta prasme, čia daugiau ir medžiagos yra ir visa kita, o čia taip galima sustraukti, nes iš galo yra raišteliai. Ir kaip tu nori, taip susiriši, gali laisviau padaryti, gali labiau įtraukti. Tai žiauri faino stiliaus ta maikutė. Labai išryškina irgi, ta prasme, figūrą. Taip labai gražiau net padaro. Aš visai buvau pamiršusi apie šitą megztinį, jis man toks gražus dėl šito... Nežinau, kalnieriaus. Nu, žiauri cute. Ta prasme, gaila, kad jau žemai pabaiga. Ne, bet dar orai nėra šilti, tai tikrai dar galėsiu sėdėti, tai... I'm obsessed. Žiauri mano stiliaus daiktas. Toks mergaitiškas, toks šiltas. Ujetus, kaip gražu. Gerai, ir paskutinė maikutė vasarai tiesiog... Nuostabaus grožio, labai tokia lengva, faina, tik tiek, kad aš nežinau, ką su šitais daryti, kaip sakant, dviejom juostom. Nes čia sutraukia, ta prasme, šonus taip. Tai nežinau, ar čia iš galo reikia surišti, bet ta prasme, negražiai eina, tai negi juos reikia palikti taip kabėt, nes jie labai ilgi. Tai nežinau, šituos tai galima kažkaip labiau surišti čia, bet... Su šitais, aš nežinau, ar čia jos reikia pakirpti. Tikrai neįsivaizduoju, tai jeigu žinot atsakymą, ką daryti su šitais šniureliais, pakomentuokit, nes man įdomu, nesakau. Nežinau, nes atgal sakau rišti labai įtempę, čia negražiai atrodo. Gražiau atrodo, kai kaba, bet, nu, ne tokį ilgį gal. Nu, nebent taip turi būti, gal aš nežinau. Visai pamiršau, kad dar viena suknelė buvo. Tai šita tokia visiškai vasarinė, labai daug spalvų, čia ir drugelių, visko. Bet man tiesiog patiko tas, kad čia gali taip susiveržti. Nu ir, nežinau, tikrai lengvos medžiagos, labai malonios. Tai vasarai galvoju bus kaip tik. Tai čia visi tie rubeliai buvo po 1 eurą. Viskas iš Humanos. O iš gausos parodysiu, kokius batukus nusipirkau. Tai ką, dabar liko tik parodyti, kokius batukus nusipirkau iš gausos. Tai ne, meluoju, vieni iš gausos, kiti iš... Pamiršau, kaip vadinasi tą parduotuvę. Rada? Kažkas tokio? Pamiršau, kaip vadinasi. Tai šitie sportbačiai iš tos Rada, jeigu taip vadinasi parduotuvės, kainavo 16 eurų, nes buvo 30% akcija, jie kainavo 23 eurus, man atrodo, tai 16 kainavo. Adidas sportbačiai, man kas patiko, kad jie labai patogūs, tokie minkšti. Tai pagalvojau, kad man tikrai reikia šviesių, kažką tokio aš norėjau nusipirkti. Ta prasme, aš internete jau žiūrėjau tos batus visokius tokios spalvos, maždaug kažką į tą pusę. Ir kadangi šituos radau, ta prasme, jie tikrai labai geros kokybės, nenuvaryti nieko.
Tai pasimatavau, pamačiau, kokie patogūs ir galvoju, noriu, reikia, tikrai, tikrai bus nešiojami, ta prasme, kaip patogūs batai. Tai viskas, ko reikia vasarą, tai patogių batų, kad galėtų eiti visur ir visą kitą daryti. Tai ypač dar man, kai aš su liga, kai man visokie skausmai, tai aš tikrai noriu patogių batų, nes jau užtenka kitur skausmų. O kiti bateliai yra iš gausos ir jie kainavo 12 eurų. Ir šitokie. Man labai patiko šita trikampio detalė čia. Ir kad jie sulipuškė, kiek nori įsitempi. Ir toks kulnas. Tai man labai reikėjo batelių, juodų batelių būtent. Nes maniškiai, kuriuos turėjau, labai patogius turėjau batelius, tiesiog suplyšo. Ta prasme, atkibo priekis taip. Ir jau viskas, jie jau buvo gerai nunešioti. Tai man dabar trūko patogių batelių, kai reikia kažkur prie suknelės vasarai tiesiog užsidėti. Ir kai pamačiau tuos, man jau šiaip patiko išvaizda, tie trikampiai, sakau, nežinau, toks įdomesnis dizainas. Ir kad su lipuške, galvoju, reik matuotis, pasimatavau, tiko, viskas gerai. Ir pasiėmiau. Tai atkrito du dalykai, ta prasme, abiejų dalykų ieškojau, norėjau, tai čia gavos, kad manifestavau ir radau parduotuvėse, vat pigiau. Nusipirkau ir labai esu patenkinta. Tai toks mano buvo Humanos gausos ir rada, jeigu taip vadinasi ta parduotuvė holas. Tikiuosi jums patiko, jeigu patiko, būtinai paspauskite like, pasubscribinkit, jeigu manęs dar nesubscribinat, prašau jūsų. Ir pafollowinkit mane Instagrame gerda.ris. Ir jeigu nežinot apie mano TikToką gerdaris, tai irgi ten mane galite rasti. O dabar, ate!